Atrodo, kad sako, esi sėkmingas žmogus, bet meilėje tos sėkmės nėra labai daug. Mes išsiskyrėm Tenerifei. Jevutė sako, nu viskas, man buvo sunku. Ar pagal tave normalu yra kontroliuoti savo antrą pusę? Suprantu, kad aš padariau tikrai nemažai klaidų. Su juo aš negaliu susilaukti vaikų. Ar tai manie problema? Ne. Kaip atsakytum į tokį... Galiu pasakyti tik vieną dalyką. Viską taip atidavė išmetį, kad tik tai greičiau išeit? Taip. Ir dar atėmė mašiną. Tavo jį padovanojo. Jo. Noriu užjausti visus, kurie skiriasi, ir palinkėti tiems, kurie dar nesiskyrė, to nedaryti. Vienas kitam atleidom, paleidom, bendraujom. Tai gal vėl susimėsit? Nemanai? Jų nemanau.